Taigi, čia aš, Gravas de Indigo, ir daina į šiaurę. Neša be kių ten būti, tam kur tapsim savo žemės. Ar to esi ir didingais valdovais, tam kur laisvė, sielos laimė. Vilkų karlaitė ir nauja didelė meilė, jaunas dievas visas auksas. Ir tas karštas kraujas užkariauti pasaulį. Nešk mūsų šiaurę ir nesigręsk. Nešk mūsų šiaurę ir nesigręsk. Nešk mūsų šiaurę ir neatsigręsk. Nešk, tik nešk ir neatsigręsk. Didelė meilė, jaunas dievas visas auksas. Ir tas kraštas kraus užkariauti pasaulį. Nešk mūsų šiaurę ir neatsigręsk. Nešk mūsų šiaurę ir neatsigręsk. Šiaurę ir neatsigręsk. Nešk, tik nešk ir neatsigręsk. Kaip šitais baldarusiais, tai kaip gudriai padarė. Savaitę atšaukė, jie padurnavojo čia, pabėgiojo ir tada vėl priėmė. Ne, tai čia skirta, kaip, čia tas manevras. Jo. Tu ten žiūrėk, džiaukis euforiją gaudyk, ne šito, kad laisvė ar dar ką nors.
nes tau laisvė, kad vėl namorininkas uždėsim laukę. Dabar jau jai, palauk, ką čia buvo? O, tu ne... Tu man juokas, su jums porno skiltik, supranti, man juokas. Nuogas to, esi čia. Tu eik tokius šnekėti prie vaiko. Aš nieko nepasakiau, čia blogo. Apskritai, tu valdyk savo, ką tu kalbėjai, o tu supranti. Aš nieko nepasakiau. Čia yra lietuviškas žodis ir ne keiksmažodis. Teatras vaikams, pradžia. Ogmios mieste. Teatras vaikams. Vina sakė, kad va čia va gerus filmus rodo šitą posakinį salį. Senoviškį ten. Jis neberodo. Sakai? Nebent su maskė patysėjo. Gatvėje sakėjai? Gaidžiu. Mes ką tik pravažiavom, ne? Nu. Aišku. Jo, 5 procentai. 90 procentų yra nemastantis mėgantis. 1 procentas valdantis pasaulį. O 4 procentai užpakalį bučiuotojai. 1 procentai. O čia va, Vazdykų sodų. Čia va. Jo nebauginami. Svarbu nepersistinti, kad bučiuojant. Nu. Vazdykų. Nu, norfa yra. Nu, tai jeigu norfa yra, tai masė. 90. Tai
nesupratau. Nu, dar kartą.